Tuh, labas visiems. Šiandien aš eterį. Su jumis. Už eterio. Jūsų nematau, bet jaučiu. Taip, labas, labas, pasisveikinam visi. Būnam malonus, kultūringi, gerbintis viens kitą. Smagu jūs matyti visus. Šiandien pas mus liko 6 dienos iki vasaros. Tai Vytautė, Davylė, Birutė, Eugenija, smagu jūs matyti. Jūs labai dažnai matau. Tikiuosi pas jūs viskas gerai. Ir jūs norite dar geriau. Šiandien bus labai tokia įdomi. Pažiūrėsim, kas gausis, bet šiandien tokia, mato, tema. Viktorai, dėk tema šiandien šio laivo. Tokia įdomi tema. Aš įvesiu, aišku, apie ką. Ir pabandysiu prisiminti. Tiesiog neturiu paraštuko, neturiu nieko. Žinot, mane dažniausia, ne, nes aš dalinuosiu tai, ką patiriu gyvenime, tai, kas man veikia, kas man padeda. Be abejo, aš turiu daugybę tūkstančių žmonių likimų, gerąją prasme, nu, įvairią prasme. Ir tai padeda man daug labai ką suprasti ir mano žinios padeda jums, tikėtina, jeigu jūs čia. Iš jūsų reikia pasisveikinti, uždėti kažką laiką, širdūti, dar ką nors ir pasidalinti šią transliaciją. Su savo draugais, o gal kam nors tai padės, o gal kam nors padės padaryti proveržį, kažką, nu, išgelbės ir taip toliau. Mes nekalbam čia, ne, blogų dalykų, mes nekritikuojam nieko, mes neskirstom, todėl tikėtina, kad tas laivas, šita transliacija, ne daugiau padės, negu pakenks, todėl pasidalinkit. Ir aš būsiu dėkingas. Taip, labas, labas, Jolanta, Sima, Giedrė, Asta, Drasutė, smagu visus matyti. Ok, tema matote, ne? Žmogus keičiasi, kada patiria šoką. Ir ši transliacija apie mano šokus. Ir kas, kokie jie buvo, pažiūrėsim, ką aš prisiminsiu, kas man turbūt daugiausiai užstrigo. Pažiūrėsim, kiek tokių situacijų prisiminsiu ir ką jūs man darė. Gerai. Tai ar visi pasidalinot, ar visi uždėjot tą nykštį į viršų? Galit ir po to, ne? Galbūt čia nebus labai naudinga jums ir nėra padėti. Ok, gerai. Geras tinkamas toks variantas irgi. Gerai, 4 minutės po 8. Palaukiam, kol prisijungs daugiau žmonių. Jo, pasidalinimas padėtų, nes greičiau pradėčiau, taupant jūsų laiką. Šiaip labai laiką jūsų vertinu, visada labai vertinu savo labai, be abejo, neįmanomas turbūt vertinimas kitų žmonių laiko, jeigu nevertini savo labai vertinu. Ne dėl to, kad mano ego, ne dėl to, o žinau, ką aš galiu padaryti per tam tikrą laiką, nesakysiu trumpą, ilgą ar kažkokį, bet tam tikrą laiką, kiek galima padaryti, todėl negali to nevertinti, negali to nuvertinti. Tai yra, aišku, būna daug fantazijų, kad aš vertas daug turiu mažai, dėl to, kad tik kiti, ne, pas mane taip nėra, nu, stengiuosi realybę suvokti. Ok. Monika, Birutė, šaunu, kad jūs čia, Vytas, šaunu. Ypatingai vertinu tokių gražių laikotarpių, kuris galėtumėt būti kažkur parke, kažkur vaikščioti, sėdėti balkonė, gal ir sėdėti balkonė kažkur tai, ne, terasai, geriat arbatą, kavą ar dar ką nors, ne, bet klausot manęs, tai labai iš tikrųjų smagu. Toliau pasistengsiu davesti jūsų iki kažkokio tai tokio suvokimo ir papasakosiu apie savo patirtį. Gerai, mūsų čia jau 30 plus, 35, mato jungiasi, galvoju sulaukti iki 50, bet galim važiuoti. Taigi, aš apjungiu visada, nu kaip, aš žmogus realus, kuris gyvena realo gyvenimą ir susiduria, nu kaip ir jūs visi, su realiom situacijom, problemom, ne, realiais sprendimais, realiais. Kas yra realu? Tai yra, nu, ką mes galim paskaičiuoti, pamatuoti, padauginti, gauti, parduoti, nu, va toks tokia realybė mes taip apibūdinam. Nerealu tai yra ta kas, daugiau kaip mūsų pojaučiai, tai ką mes galvojam, kaip man manom, kaip turėtų būti, yra tokia, sakykime, ta ezoterika, tokia, ne, tas dvasingumas, kur tiesiog, tai yra, tam nėra, sakykime, kažkokių pagristų faktų, bet mes taip manom, mes taip jaučiamės, mes tikime, kad tai vyksta arba nevyksta ne dėl kažkokių tai, va, tokių materialių, konkrečių skaičių ar matavimo vienetų, o tiesiog, vat, mes turim viduje tokią nuomonę.
Tai todėl aš stengiuosi, aišku, pervesti visą tai į pamatuotiną ar paskaičiuotinus net dalykus, negu laikytis, kad, nu, mano tokia filosofija, aš taip manau, nu ir ką aš turiu teisę į savo nuomonę, kas be ko. Bet visada įdomu, nu, kad tai priveda prie kažkokių tai realių faktų, mokslo, medicinos, ten, biologijos, psichologijos, psichiatrijos. Tai labai smagu. Tai nereiškia, kad tai nebus klaidų ar neklystantis dalykai, bet tai reiškia, kad nu, visgi tai yra tokie, nėra monopolija nedvasingumo arba mokslo, o norisi sujungti. Taigi, aš labai džiaugiuosi, kad yra toks patvirtinimas, ne, kad mūsų protas, mūsų smegenys, sakykime, ne, jie nu, sukuria tokį, nežinau, elektrą, sakykime, ne, elektrą, energiją, kaip tik norite, tas neuroninės jungtis, ne, tai neuroninės medžiai. Ir kad pasirodo, mes ačiū Dievui, kad mūsų neuronai, ten nervų ląstelės, jos pasirodo gali atsistatyti, jos formuojamas naujus, mokslininkai žino, kad formuojamas tada, kada mes darom naujus dalykus, tada mes suformuojame naujus neuroninius medžius. Jeigu mes darom tos pačius, arba šis mažiau veiklus, mažiau mastom, iš vis nemastom, mūsų medžiai, neuroniniai medžiai jungtis ten, nu, sulūžta, sugesta, supūna ir išnyksta. Ir dėl to atsiranda tos lygos, ir dėl to pažangus labai psichiatrai, neurofiziologai sako, kad psichinių lygų nėra, tai yra smegenų pažeidimai dėl žmogaus, sakykime, tingaus gyvenimo arba nuobodaus arba rutiniško gyvenimo. Tai va dabar neurofiziologija priejo prie tokių išvadų. Aišku, tam reikia dabar ten gal dešimtmečius patikrinti, sukurti kažkokius metodus, kad žmogus nesirgtų Alzheimeriu arba kitom ten demencijom, ne, nes kad jisai kurtų naujas neuroninės jungties, tai ir padarys jį, nu vėlgi, ne šiuolaikiškų, veiksmingų žmogumų. Tai labai įdomu. Ir prieiti dabar prie tokios įdomios išvados, ką aš pavadinu šoku, tai yra, kad jūs išgirdėjote tą frazę, kad žmonės nesikeičia, absoliučiai visiškai teisingai, su to sutinku, kol aplinkybės, tai yra šokas. Šokas tai yra, aš paaiškinsiu, ką tai reiškia, jau nėra fiziologija, jo, kada kažkokios tai problemos, ne, nu, iš tikrųjų, problemos, iššūkiai, šokas, stresinė situacija, nepakeičia jį. Primityviai tai sakoma taip, aš kažką bandžiau, man nepavyko, aš ten, nežinau, nu, kažkas su manimi atsitiko, buvo didžiulis stresas, didžiulė gėda, ten dar kažką, ir aš daugiau to nedarysiu. Tai yra pakeitė žmogų. Būna atvirkščiai, kazino, tu nuėjai pirmą kartą visada laimi, ir tau užsifiksuoja tas laimėjimas, ir tu eini ir pralošiai paskui visą šeimą savo turtą. Taip pat paprasčiausi, primityvus, realus pavyzdžiai. Pasirodo, kad dabar jau aišku, kad mūsų smegenys nesuformuoja, sakykime, naujas neuroninės jungtis, ar tai ten, sakykime, kažkokį tai mūsų nesuvokimą, bet tokį ne insightą, o naują net, nu, mąstymo būdą, naują programą, kaip tik norite, ne? Būtent piko metu. Šoko, tai yra piko, pikas. Bah, labai skauda, arba labai džiaugu, arba laimėjau, ten, ne? Arba pralaimėjau, niekada to nedarysiu. Tai yra suformuoja, pakeičia mus į kitaip mąstančius. Opa, kaip įdomiai. Kodėl aš apie tai kalbu, aš šį transliaciją vedu? Toliau, kad aš kalbu apie tai, ką galima pritaikyti ir kontroliuoti, valdyti, reiškia pakeisti savo gyvenimą. Mane įdomina filosofija ten, va, būtų, jeigu kas būtų, dėl, tiesiog. Man ant tiek tai nepatinka, kad man nejaukų ir nemalonu, nu, apie tai diskutuoti. Tiesiog, kas būtų, jeigu būtų, nors aš pats svajoklis ir mėgstu fantastiką, visko sakė, bet daugiau čia atsipalaidavimo būdas, negu gyvenimo būdas. Taigi, įsiaiškinam, ne? Visi žino, ne, kad nu, žmogus, kūnas generuoja elektrą, ten smegenys sunaudoja 80% kūno energijos, ne, atrodo, ne, kaip procesorius kažkoks kaista ten. Bet čia daugiau apie tai, kad mes galim, reiškia, pirmas dalykas, mes suprantame, kad tas šokas, jo, tas pikas energetinis, jo, emocinis, jo, jisai keičia mus į kitokius. Klausimas bar kaip tai valdyti. Aš pats nežinodam, nu, turim, kad aš tą jutau per savo patirtį, supratau per savo visokius esoterinius išbandymus, sukūrėm net mokymus tokius, kaip keisti save. O dabar po ten, toj dešimtmetį bus, kaip aš sukūriu mokymą, 24 metais, sausio 20 dieną bus 10 metų, kai aš sukūriu savigdos ABC. Kas praėjo savigdos ABC, parašykit. Gal kažkas taip praėjo lengvai, gerdamas arbadą, bet iš tikrųjų tai yra kosmosas, tai ką aš ten sudėjau, tai yra va dabar mokslas atradinėje.
Nes 10 metų yra ilgas laiko tarpas, taip daug kas pasikeitė. Ja. Todėl, nu, labai įdomi, ne? Ir aš pats atėjau prie to ir taip kažkaip man ir fainai, ir pamalonina gal ir ego, nu, bet aišku, čia toks dalykas, bet vis tiek, žmogiškas dalykas yra fainai, galvoju, o, aš to tikėjau, aš to dariau, man tai veikia, aš to perteikiu kitiem žmonėm, jiem tai irgi veikia, tai kaip smagu. Bet tai buvo vis tiek tokia, sakykime, dvasingumas esoterika, nors tai yra praktinės užduotis, ne, praktinis gyvenimas. O dabar sako, kad taip ir yra. Fainai, smagu. Nu, smagu. Jo, nors aš tikėjau kito, nes tai taiko ir gyvenu taip, ir nu, tikėsiu, ir po to dabar, aišku, jau sunku netikėti. Taigi, ką dabar daryti, ne? Nu, aišku, kad dabar pasakyti, kad aš vienintelis pasaulyje turbūt sukūriau tokius mokymus, kurie patys geriausi tarp 8 milijardų, va, Birutė baigė 14 metais, o, tai jūs galbūt buvot viena iš pirmųjų kursų, nes sausio 2014 metais startavo pirmas Sergius ABC kursas. Super, Birutė, smagu, jūs tiek su manim, tai vau. Wow. Taigi, todėl, ką daryti, ne, ašgi praktikas, man įdomu, kad aš pirmas dalykas noriu danešti, kad tai veikia. Aš noriu danešti, kad tai veikia. Suprantat? Vakar yra esmė. Ir aš tada nešu ne taip, kad ašgi dabar galėčiau tokių simt marketingų, ne, tokių, kodėl aš, pažiūrėjau, neturiu nieko prieš, tarkim, ten, nerealiai, aš šeštoj pamokuoju, sakau, tą, o devintoj tai, o šešioliktoj, nu ir aišku, jūs sugundyčiau. Bet tiesiog jau virš tūkstančių žmonių tikrai praėjo tos kursus, tikrai. Ir man tiesiog aš apeliau jūsų sąmoningumą, apeliau jūsų smalsumą. Todėl, kad tikrai niekada nesakau, kad aš vienintelis, ne, bet tiesiog jums labai rekomenduoju iškoti tokių mokymų, kurie leis jums įvaldyti savęs pokytį. Čia toks frazių kažkokį pasakiau, bet įvaldyti taip, kaip keičiatės jūs patys. Tai yra savo pokytį aš noriu valdyti pats. Aš esu vyras, ten, ožeragis, ne, aš mėgstu kontroliuoti. Ir aš visada ieškoju tai, kad aš galiu kontroliuoti. Aš nenoriu, kad mane ten pavaikščia ant žaryjų, patyrė į šoką, kažkas pasikeitė, ką tai reiškia, kodėl, o gal blogai, o dabar gal man bus 2 metai gerai, aš pasikeičiau, o po to man tai pakenks, aš noriu suprasti. Ir mano mokymai tokie, nu, kiek aš galiu padaryti, ne, čia aš ne dievas tikrai, labai toli, nors stengiuosi. Taigi, žiūrėkit, išsiaiškinam, ne, tokį dalyką, kad aiškis yra jau patvirtinimas moksliškas, nu, ezoterinis jis yra, aišku, senas, kad žmogus gali keistis pats ir yra tą metodiką. Pokytis įmanomas tik tada, kada tu, nu, turi technologijos, kaip tikėjai save. Mano technologijos nėra šokas. Jokių žaryjų vaikščiamų, jokių škinėjimų su parašiutų, tai yra nekontroliuojami pokytis ir tai gali kaip tik išaukti demencijas jūsų smegenyse. Kaip tik išaukti. Nu, pagalvokit, tai yra nekontroliuojama. Aš kaip duodu, tai yra įvaldyti savo emocinį intelektą, energetiką ir taip toliau, tam, kad sugebėtum kontroliuoti. Ir tai ne visiems pavyksta. Nu, aš žinau, kad tai sudėtinga, žinau, kad kai kurie ten sakė, o Jėzau, kam aš tai jau, aš žinau. Nu, bet tai čia tai, kas tiesiog kosminis dalykas. Jo, jeigu kas norite, įdėkite nuorodą, eikit, čiupkit, mokinkitės. Tai čia, jeigu nėra paslapčių, galite praeiti. Online iš bet kurios pasaulio vietos. Ir dabar kas yra įdomu. Ir dabar, kai jūs tą suprantat, jūs galit prisiminti, nu, duodum jūs tokią praktiką, ne, jūs galit prisiminti, ir aš dabar bandysiu prisiminti irgi taip pat, vat, kokią 30 minučių, kokie įvykiai jūsų gyvenime buvo šokas ir į ką, į kokį jūs žmogų pakeitė. Nes taip jūs jau tai bus pirmas žingsnis į valdymą savęs ir savo gyvenimo, jo likimo, gyvenimo, ateities. Čia yra pirmas žingsnis. Tik aišku, tai reikia mokėti daryti teisingai. Tai yra, nu, visur aš kaltas. Jo, nes jeigu sakysit, a, pakeitė mane, aš apie tai supratau, kad žmonės negalima pasitikėti tą prasme. Arba žmonės idiotai, arba žmonės kvailiai, ar ten dar kas nors, dar kas nors. Tai nėra suvokimas, tai nėra pokytis. Tai yra, nu, pokytis, bet pokytis ir išvada yra bloga. O reikia turėti, mokėti sukurti pozityvą, teigiamą išvadą. Nors tas šokas, tas įvykis, jis nebūtinai turi būti teigiamas, jis gali būti neigiamas, dažniausiai ir būna neigiamas, nes kai viskas gerai, mes suprantam, kaip, nu, savaime suprantam, tai aš nusipelnau. Jo, kaip sako, kas padarė vis šitus nastubius dalykus? Aš, o kas, va, ten kažką padarė blogai, nu, čia kiti. Ok, iš jūsų prašymas. Dabar, va, jūsų beveik 50 žmonių, man labai įdomu, žinot, aglinis ryšys,
Kaip manote, pavyzdžiui, nu, kas kaip netingi? Daugiau trijų nereikia, bet bent vieną būčiau dėkingas, jeigu parašytumėt. Kas daugiausia jūs pakeitė? Imkim tris sferas. Tai yra santykiai, tai yra realizacija savigda su savimi, nu, savigda jo, darbo su savimi ir santykiai, savigda ir realizacija. Realizacija tai yra uždarbis, vat, kažkokias tai iššūkiai ir taip toliau. Kas daugiausia nori tokias? Tai yra tris sferos pas gyvenime, pas žmogų gyvenime. Ir man įdomu, kokios sferų jūs daugiausia pasikeitėt. Čia yra pirmas. Aš nuo savęs iš kart pasakysiu, kad nu taip, jeigu taip, turbūt daugiausia pokyčių yra turbūt santykiai. Na, nes realizacija savigda santykiai. Tai turbūt santykiai, bet santykiai plačiaja prasme. Ne antrą pusę, vaikai ten šeima. Na, tai yra ir antroje vietoje, taip sakyčiau, turbūt, jeigu taip žiūrėti, tarkim, kad čia trys sferos, tai savigda, aišku. Nu ir po to ten versas, karjera, realizacija, nes, nu, aš tame gimiau, tai, sakykime, man tai įprasta daugiau, man ten, nu, aš nu, to gyvenu, ne, tai man, aš, mano, reikia irgi garsinti mano patirtį, ne, nes aš dirbu savo gyvenime gal 3 metus samdomą darbą, 4 maksimum. Tai atitinkai man tos realizacijos iššūkės labai daug turėjau. Jeigu žmogus 40 pradėjo daryti savo veiklą kažkokią, aišku, jam yra labai daug išbandymų tame. Bet man santykiai, nors aš gimęs daug vaikų šeimoje, ne, ar taip toliau, nu, kaip sakykime, ne, iš vaikų namų, kur, pavyzdžiui, man ten reikia išmokti mylėti, kad mane mylėtų, pasitikėjimas, vėlgi, ne, bet man vis tiek pirmo vietoj santykiai. Santykiai su žmonėmis, patys žmonės, no, labai įdomi. Gerai, tada kas norės, no, galės patvirtinti, kad jiems tai buvo. Aš bandysiu tokiu pašaudyti, sakykime, ne, man pirmo vietoj santykius aš daugiausiai keičiausi, po to savygdo be abejo. Nu, kitaip aš nebūčiau sukūręs mokymo, aišku. Tiesa, kas nori sužinoti iš vis, vat, ar jums reikia mokymo, mes turim daugybę mokymų. Forumą įdėkite, palikite savo kontaktus forumui, ne čia, nereikia viešai. Mes rūpinamės jūsų saugumu, ne, jums įdės Google formą, palikite kontaktus, jūs paskambinsite paklaus, kokioje sferų gyvenime, kur jums reikia, ko trūkti, ar mes galim padėti. Tiesiog, nes mes, jeigu negalim, mes nemokinam žaistinės ir operuoti žmonių, tai mes ir nesakysime. Todėl yra forma, palikit kontaktus ir jums paskambinsite paklaus, ko mes galim padėti. Gerai. Būsiu labai dėkingas, jeigu kažkas parašys nuo savęs savo suvokimą ant saitį, kur vat šitas įvykis mane tai pakeitė, čia yra nerealiai. Nebūtinai papasakoti, ten viską, ne, čia kaip norit. Bet tiesiog vat tos įvykis, kažkoks suvokimas. Bet prašau taip, kad jūs padarėte išvadas, ne tai, kad blogas geras, tiesiog, nu, jūs sustiprėjot. Nes pokytis, augimas, savigda nėra, kada jūs susilpnėjot. Nu, žinokit, augimas, savigūda, taigi sporto salėje. Vaikščiojot sporto salę metus, bandėt pakelt sunkius svorius, nieko nepavyko ir išėjo silpnesnis. Ja, tai yra būtų tai, nu, nesąmonė. Ok. Aš dabar bandau per save. Taip, aha. Jo, čia matau. Palaukite, Eugenija, tada pažiūrim. Visuose srityse, Eugenija sako, visuose srityse labiausiai padėjo suvokimas, kad visada reikia prisimti atsakomybę, padėjo realizacijoje bendravimas. Taip, nu, čia tarp kitko savygdos ABC, pirma pamoka, 100% atsakomybė, be jos galite netęs mokymų. O taip. Ok. Taip, išdavystė atvedė į meilės savo. Labai gerai, ne? Gerai išvada, labai fainai. Super, super. Pakeičiu vertybę, kada priėmų atsakomybę pati, santykiai. Super. Gerai. Tai dabar galite pažiūrėti, paantrinti man, galbūt jums kažkas buvo. Aš bandysiu tai prisiminti visiškai, spontaniškai, kas mane tokia kabina, aš prisimenu. Kokie mano šokai buvo. Nu, tiesiog kas ateina į galvą, pažiūrime, kas gausis. Nu, turbūt toks labai dažnai pasikartojantis, turbūt labai, matyti, aš nesugebėdavau iš kartai priimti, nu, kad žmonės gali nesilaikyti duoto žodžio. Tiesiog. Tiesiog jie galėtų sutarti, paspaus ranką, gal dėl to, kad aš iš Kauno, ne, ir žodį reikia atsakyti, aš plus vyras, ne, bet žmonėm tai yra, nu, nieko. Tiesiog nieko.
Ne, čia dabar aš nesigilinsiu ten jų pateisinimus, galėjau, negaliu. Tai, kad jie save pateisins, ok, bet mane tai iš tikrųjų taip nu, ilgai kamuoja tas dalykas, ne, ir aš labai daug mokymų praėjau tai, kad, reiškia, kur kažkokias ten kontrakcijos, rašykis sutartys, sudaryk sąlygas, daryk tikslus, tegul pasirašo ir taip toliau, taip toliau, ne. Bet mane šokiravo ne tai, mane šokiravo taip, kad žmonės vat, taip gali elgtis, ne, kad pas juos nėra nei sąžinės, nei moralės, nei principų. Mane tai šokiravo labai ilgą laiką tarpą. Ir kada šokiruoja, ir, kad, ir aš jeigu netinkama, aš keičiuosi į blogesnį žmogų. Ką aš darau? Nu, aš pradėjau nepasitikėti žmonėmis, ne, matyti žmonėse, kad jie vat tokie, kad jie ten jo, plepa, nedaro, taip toliau. Taip, taip ir yra. Bet nuo to mano gyvenimas negali nukentėti. Nėra, nu, negali. Jis neturi, suprantat, nukentėti. Tai yra problema. Todėl tas teigiamas, pozityvus pokytis. Tai yra ne pripažinti realybę, kad tokia yra ir jie gyventi. Čia kaip tam mano ten, jo top ten 10 knygų, ten Nasim Talebo, kur antitrapumas arba judojo gulbė. Bei knygos, fantastika, nesako, pasaulis chaose, tai bus. Tu jame mirsi, žlugsi, viskas bus blogai, nėra jokio plano, nėra jokios strategijos, absoliuti totali nežinomybė, bet tu turi išmokti jo gyventi. Suprantat? Tai čia yra žingsnis į virš. O gali būti į apačią, nieko nepadarysi, visi paveda, visi išduoda, žmonės pasitikyti negalima, kas gaunasi, kas gaunasi. Man šitas labai, labai, labai ilgai kamojo, aš stebėjausi, bandžiau ieškoti ant žmonių, kurie laikosi žodžiai ir taip toliau. Wow. Labai šitas. Toliau šokiravo labai tai, kad žmonės ne, labai keistai daro. Aš aišku, atsakymus turiu jie gilus. Jeigu kam įdomu, aš galėsiu pasakyti priežastis to. Jeigu kažkam įdomu, apibūdinkit, apie ką aš kalbėjau. Ir aš papasakosiu, kodėl taip žmonės daro. Kai šitą supranti, tu irgi priimi juos ir tu su jais gyveni puikiai. Nu, arba juos pasiunti po velnių ir nu, ieškai kažkokių savų, kurie irgi su trūkumais ir taliau, bet tiesiog tie trūkumai tau yra normalūs. Ne, nu, suprantu. Tai man buvo tas dalykas, kad žmonės negali pasiekti jokių tikslų, jeigu juos nekontroliuoja. Tai yra vergo genas. Nu, aš taip suvokiu, įmanai toks aiškus, ne? Iki žmogus pats pripažįsta, kad sako, aš negaliu, jeigu mane nekontrolios, jeigu mane su bizūnu neplaks, aš nieko nedarysiu. Man šokas. Aš, kuris nori visą laiką kažkokį kosmosą sukurti, kokio bizūno man reikia? Man nebent bizūno reikia atvirkščiai, kad nusiramink. Nekel chaoso, jo? Nedaryk kažko, ne? Atvirkščiai. Mane tai labai, nes kadangi mes suvokėm visus žmonės per savo prizmę. Jo, aš girdėjau šitą, kad per savo prizmę. Ir taip, nes galvoju, jeigu man patinka obaliai, tai kaip gali kitam nepatikti obaliai, ne? Arba aš mėgstu, nežinau, kažką, kaip gali nemėgti, tai yra nuostabiausias dalykas pasaulyje. Visiškai yra ne taip. Todėl mane šitas labai irgi stebino, gal net iki šiol aš ne 100% tą priimu. Kad žmogus gali turėti vergo geną, jisai vergo genas, jeigu bus kam įdomu, galėsiu išplėsti. Jisai negali nedirbti, jisai negali nebūti užimtas, jis negali priimti naujovių, jis negali galvoti, tai yra naujoj. Jis nori atkartuoti pačius veiksmus, jis nori, sakykime, to rėmų, to stabilumo, sakykime, viskas. Tai yra, kas sakau, aš gilinusi labai giliai ir mokslą, dabar jau genėti kėdėjo iki šito dalyko, kad jis sugeba atsekti. Nu, čia psichiatrija gili, kad genuose įdėktas žmogaus programos ir genai nulėmė žmonių elgesį. Tai dabar yra tokios jau technologijos, kad mes grįžtame į praeitį savo ten senelį, prosinį, pro, randam priežastys savo baimių kažko dar, randam realiai, randa žmonės, jo, kad iš tikrųjų tie įvykiai pakeitė to žmonės, tą šeimą arba tą žmogų ir tai persidavė mums per 3, 4, 5 kartas. Ir ta pati baudžia var, ta pati visi dalykai, ne, arba 6 kartos, kurie ten, nežinau, taupė, gyveno skurde, tai nedaro jis blogai žmonėmis. Aš įgarsinu, aš kalbu su jumis, kurie nori daugiau. Aš dabar nevertinu, jo, ne kažką išžydinėjau. Aš kalbu apie mus, nu, gerai apie savę, kuris nori daugiau. Nu, jūs tokie patys kitaip čia nebūtume. Ir tai, vat, jis įsideigia, dėl to, op, žmogus toks, vat, jis toks. Ir jis nežino, kodėl jis taip daro. Mūsų laisvam pasaulyje, kur tu gali daryti, ką nori, gyventi, kur nori, jis kaip medis, jaukės, toj pačioj vietu, daro tą patį ir paklaus, kokią tave genų prasmė, dažniausiai jis nežino.
mane iki šiol galbūt tai, kaip tokia manau laisva žmogaus, saliginai, mane tai kabina. Ok, pažiūriu jūsų, taip. Na, o Davide rašo, padėjo suvokimas, kad už kitus gyvenimą nugyventi neįmanoma, žmogus pats turi kurti savo gyvenimą. Svarbu neprisimti kitų moralinius naštos. Va, teisingai. Tėvai, jo, žiūrėkit, mūsų tėvam, ten seneliai kažkokius lūkesčius užkabino, ne, savo kažkokias vizijas, jie mum, mes vaikam, kažkam, kažkas turi sustabdyti. Tai. Labai gerai. Taip. Tai gal galite paaiškinti, kodėl žmogus prižada, po to pamiršta, nepadaro, visai gerai dėl to jaučiasi. O tu gal gali nors susprogti. Ok, jo, galiu. Žiūrėkite, labai, labai viskas nesudėtingai. Dažniausia ta problema iškyla pa žmogų, kuris yra, nu, sakykime, taip sąlyginai, moralus, punktualus, sažiningas, kuriam yra moralinės nuostatos nepavesti, neapgauti, neišduoti, laikyti žodžio, nes jis ir taip auklio. Jeigu jis labai labai toks preciziškas, tai galimai kažkur tai, galbūt ten trečioj kartoj, nuo dabartinio jūsų gyvenimo, ar penkto, ar praeitam gyvenime, kai mėgstas šnekėti, ne, kažkur tai būtent tokie, vat, ne tokie poelgiai, ne tokie, privedė prie mirties, sužalojimo, jo, ir kažko dar. Ir dėl to genetiniam kodė įsirašė didžiuliai reikalavimai sau ir aišku kaip sau, tai reiškia žiūrėjimas į kitų prizmę. Tai čia atsakymas tam, kuris labai preciziškas, priekabus taip toliau. Reikia su tuo dirbti. Dabar atsakymas apie kitus žmonės. O pas juos atvirkščiai. Atvirkščiai. Jie yra tokie. Ir tiesiog jie neauklėti tokiuose moraliniuose nuostatuose, tokiuose ten, nežinau, nežinau, sažiningumo normuose, neauklio, tai yra jiems nepriimtina. Duodu paprastą pavyzdį. Kaip jūs manote, kiek yra milijonų, ar dešimtai milijonų, šimtai milijonų žmonių, kurie paims tas, kas jiems nepriklausos? Kas, jeigu pamatys, nežinau, gulį 100 eurų, jo, sak, net nieko pagalvos, kad gal kas nors pamėtė, gal močiutį pensiją gavo, jie iškrito, gal dar kažką, ne, gal kažkas iš čia žiūrinčių, taip galvo, o tai ką čia? Čia ir yra esmė. Todėl, kad žiūrėkit, sąmoningumas ir mūsų, nu, genetinis kodas, mūsų auklėjimas, mūsų aplinka, tai yra du skirtingi dalykai. Bet koks žmogus, kuris auklėtas, nežinau, niekšu, jis gali, nu, įgauti sąmoningumą ir supras, kas yra gerai, kas yra blogai. Nekenkti kitiem žmonėm. Jau pirmas žingsnis, ne, į tokį jau. Užnesnis, jau savo, homo sapiens, ne. Pekinas, tuos sąmoningumas, supratimas, mąstymas, jo, ir toks koks esi, tai yra du skirtingi dalykai. Suprantat, kaip įdomu? Bet visgi yra pasirinkimas. Ir jūs suprantate, kad žmogus, nu iš tikrųjų, žmogų galima atleisti daug ką. Nemokėjai mažiau skaityti, rašyti, nu tiesiog jis, nu, neturėjo galimybių, neišmoko, negabus, ok. Bet jeigu jis supranta, kad daro, tai yra blogai, atleisti negalima. Nes jis sąmoningai tai renkasi. Prižadėti ir nepadaryti. Sąmoningai. Ir visi bandymai ieškoti, pateisinti jam, tai yra neikinimas ir žeminimas savęs. Ir va šitas man irgi dar vienas šokas, kad pasirodo taip reikelis. Nes problema kokia, žiūrėkit, čia labai geras klausimas, ne? Labai geras klausimas. Ką mes darome? Nu, jeigu žmogus paveda, mes jam pateisinam jį. Ką mes darom to pateisinimu? Mes patvirtinam, kad taip elgtis galima. Viskas, atlaukiam. Taip mes formuojame apie aplink savę tokią aplinką, kurios patys nukenčiam. Čia atleidom, čia nutylėjom, čia nepakritikavom ir taip toliau. Suprant, va taip yra. Bet vėlgi, ne, dabar kritikuosi visus iš eilės taip toliau. Nu, ar tu turi teisę, ar tu tikrai, nu, žinai, tu kritikuoji konstruktyviai, ne, ir taip toliau, taip toliau. Nu, suprantat, ne, labai daug niuansų. Bet iš esmės, iš principo, mes esam kalviai savo likimų, savo aplinkos. Kad savo gyvenimą mokėjo visi turbūt sutinka, bet mes ir kitų. Jeigu mes leidžiam su savimi elgtis, nu, pažiūrėjau, negalima vėluoti su ten, kas uždavė klausimą, drąsutė, negalima vėluoti pas drąsutė į susitikimą niekada. Jūs sakot, negalima, nu, ne, jinai nelaukia. Pavėlavai 2 minutės, jinai išeina. Ar vėlos kas nors? Niekas. O taip atsitiks kažkaip, ezoteriškai, šizoteriškai. Vat niekas nevėlos.
Taip mes formuojame savo aplinką, savo gyvenimą. Ok. Koks dar šokas? Kaip keista, ne, jų tiek daug būna, tiesiog jų tikrai būna. Nu, nesakau, kad kas savaitę ten ar ten kas mėnesį, bet būna labai gilus. Ok. Šokas dar vienas, kad pasirodo žmonės, ką sako ir ką galvoja ir ką daro, yra skirtingi dalykai. Dauguma žmonių tokia. Dabar, kas dar keišiaus, tai šokas, turbo šokas, o jie nedaro tai specialiai. Kodėl, pažiūrėkite? Todėl, kad žmogus nenori tapti žmogum. Jis nori lyg gyvūnų. Gyvūnas gyvena emocijų. Ir todėl visi šitie dabar paranoja visą tą, kad išreiškia emocijas, tą, na, tu gi čia atpalaiduoji, čia yra griauna pasaulis, santvarka, nu, labai stipriai. Ok, bet, nu, pasaulis toks easy, gali gyventi kaip nori, ok, bet iš esmės tai ir yra išsivadavimas iš emocinių visų tų dalykų, kuris dabar taip sureikšmintas, ne, būk laimingas, būk savimi, gyvenk čia dabar. Tai yra gyvuliška. Tai yra gyvūnas gali būti piktas, loti. Norit miegoti, miegoti, ne. Norit pakakoti, pakakoti, ne. Nu, alkanas atbėgti, pavogti, atimti, nežinau, kažką ten. Tai yra gyvūnas. Ir ant jo niekas nepyksta, nes jis gyvūnas. Jis gyvena būtent instinktais ir, nu, emocijom, ne. O žmogus gi ne gyvūnas. Jis gi neturi, jeigu jam bloga nuotaika, dabar ant visų pykti ir kritikuoti. Jis gi ne gyvūnas, kuris ten, nežinau, skauda pilvą ir jis ant visų loja. O žmogus. Ir dar ten, nu, pasiteisina visi, o aš natūralu, čia būk savimi, čia yra feikas, tai ne, tai būk gyvūnų, nepretenduok į homo sapiens, nepretenduok, būk gyvūnų, okei, okay, suprantu gyvūnus, jo, viskas okei, okay. Gal tau kaip gyvūnui bus vieta prie manęs, darbo vietoje kažkur, bet aš žinau, kad tu gali pagal nuotaiką, norėjai dirbti, nenorėjai dirbti, pas tai bloga nuotaika, tu nevykdysi pažado, tu kažką dar, tu gal pavoksi, gal pavėluosi, gal persigalvosi, gal paskui kitaip mąstysi, tu susitarsi, mėnesį tu tylėsi, po mėnesį sakysi, aš žinai, mėnesį galvoju, persigalvoju, nu, tai yra gyvūnas. Labai toli nuo homo sapiens ir labai dar toliau neįmanoma šviesmečiais nuo Dievo. Mes gi siekiam būti dievų ar gyvūnų. Dabartinė civilizacija siekia būti gyvūnų. Patenkinti savo primityvius valgyti, baliavoti, gerti, apsinešti. Nu, visus geidulius pateisinti. Visus. Visiškai pateisinti savo egoizmą. Nes pas gyvūnus yra instinktai. Instinktai. Nu, pas mus nėra instinktų, pas mus yra gydantis kodas, išgyvenimo kodas. Instinktų nėra. O pas gyvūnus yra instinktai ir, nu, ir, sakykime, tas emocijos. Tai dėka instinktų jie dauginasi ir, nu, giminė, ar kaip sakyti, ne? Bet yra emocijos. O pas mus pratesimo instinkto nėra giminės. Nėra. Va dabar va, niekas negimdo, niekas nesiženė, visi skiriasi. Kur instinktas? Biškai kitaip mes sukonstruoti kitaip. Va, ir žmonės tiesiog nusileidžia gyvulišką lygį ir jie bando vat, gyventi, vat, būti laimingi taip toliau. Tai, okay, nes dabar pasaulis yra toks, nu, švelnus, lengvas, tai galima pasiekti. Labai daug malonumų, nu, tiesiog milijardai, vien tik pamalonės yra. Pažiūrėt, fainai, ką darysim, nu, žiūrėkit, visi žmonės sako, ką veiksim, tai yra kaip save pamalonins. Va taip. Taigi, grįžtant prie kito šoko, ne, insaito. Tai man irgi tas buvo labai šokiravo, kad pasirodo žmonės nevaldo savo emocijų, nevaldo savo energetikos vidinės. Ir todėl jie gali pasakyti kažką, ką mano, užpykę, visiškai absoliučią nesąmonę. Jo, absoliučiai, įžeidžiančiai, kritikuojančiai. Tiesiog neturėdami plano tą padaryti, bet pasiduodami savo emocijų. Nu ir aišku, ten jūsų sąmoningumas toliau galvoja, kad čia nieko tokio, sorry, nu atsiprašau ir taip toliau, ne? Bet iš esmės principas toks, tai reiškia, jų poelgiai, mąstymas ir kalba yra nesusiję dalykai. Jie labai yra pavojingi, jeigu turi didelių tikslų. Labai pavojingi. Vėlgi, mes norim juos pateisinti. Nu, nes. Bet jeigu jūs norite didelių tikslų, aišku, nu, tai nepateisinti, tai reikia labai toli bėgti. Nes, nu, bus problemų. Bus problemų. Toliau kitas šokas. O, šitas labai galingas. Jis turbūt gal net šių metų, taip sakykime, nu, jis toks nėra senas, tai. Bet matot, kas yra. Ką aš kalbu, jūs visi žinot. Čia aš nieko naujo nepasakiau, jūs tą visi girdėjot. Bet ar jumyse tai yra jau priimtina ir yra naujoji jūsų mąstymo norma? Kai jau taip jūs matot
Tai yra, pasakysiu kaip, tai yra jūs jau nepapuolat į tas pinkles ir jūs nešokiruoja, nenustebina. Nes tai jūs pasikeitėte tokį žmogų, kuris supranta, kad taip yra. Nu, lietus lyja, jūs nenustebina, sakau, Dieve mano, negali būti, kas čia per vanduo bėga iš dangaus. Bet jūs taip nėra. Tai va taip pat ir turi būti, jūs pasiruošę, jau naujas mąstymas suformuotas. Va, kas yra, aš kalbu, tas kažkoks pikas, tai yra pasikeitęs, o ne 10 metų su to gyvenu, kodėl žmonės tokie, suprantat, ką noriu danešti, ne? Jūs jau nekalbat. Nu, iš esmės, pas jūs nėra diskusijų, aš tai matau, kad taip, jeigu aš pasikeičiau, mano draugas ne, ir jisai pati diskuoja, kodėl taip ir aš taip sakau, nu tai jau ką neaišku. Man jie reiškia, įvyko pokytis ir visi, aš jau kitoks. Nu, jau mane ant to, nu nežinau, ten, nepaimsi, ten, neprigausi, nesvarbu. To prisiminsiu šių metų. A, wow, šitas labai geras, galingas. Reikia save gaudyti. Aš su šitą, nu, tiesiog, mes visi turim jį. O dabar visi turim. O visi dabar, žiūrėk, pasakysiu. Visi turi, tai tikrai 100%. Tai yra pateisinti visus savo veiksmus. Tai yra, nėra plano pateisinti. Tiesiog esmė tokia. Žmogaus prigimtis, čia labai daug kas sako, nuo antikos filosofų, ten mąstytojų, ne, kad žmogus nori būti laimingas, čia jo tada, ne, tai nesama. Kai žmogus pasiekia gyvenimo lygį saugumo, tada jis galvoja apie malonumus, taip, nes jam yra labai svarbi, bet nepamirškite, kad pozityvi emocija nereikalinga išgyvenimui. Išgyvenimu būtina negatyvi emocija, bijoti, įsigas, pasislėpti, gal tigras, gal ten kažkas. Jo, nėra jokio tai, kad oi, tigras, aš manau, jis gražus ir pukuotas, jeigu aš leisiu meilį, jis mane nesuvalgys. To nėra. Ir mūsų genetiniam kode dėl išgyvenimo nerašyta taip, kad negatyvas. O negatyvas yra normalų žmogui, pozityvas nenormalu. Turiu pozityvį mąstyti, pozityvį žiūrėti viską, tai yra mokslas, nu, turim, reikia mokintis to. Tai yra tas vadinamas sąmoningumas. Įvyko kažkoks dalykas, nemalonus. Ok, ką mes galim su to padaryti? O ne, Dieve, viskas žlugo. Tai va, ir labai įdomus dalykas. Mes, visi žmonės, pateisina bet kokius savo polius. Daina iki absurdo. Išdavystė, apgavystė, vagystė, pateisina. Nu, žiūrėkit, kai vagystė pateisina žmogus. Tai tas daugiau turčius turi, aš tai varšas. Easy. Easy. Jo? Primityvus pavyzdys, bet prigaukit save, nu, pagaukit save, kur jūs teisintis, nes tai yra, nu, turbūt tikrai to 5 blogiausių dalykų, jeigu jūs norite, nu, jeigu jūs įdarysite, jūs nepasieksite jokių gyvenimo rezultatų. Nes teisinimo savęs iš karto, iš karo pripažinimas savęs idealiu dievu. Nes viską, ką aš darau, yra idealu. Ir jeigu aš kažko nepadariau, tai tik dėl to, kad tai buvo neįmanoma padaryti ir aš vėl geras. Tai yra aš idealus. Idealiam žmogui reikia keistis, reikia mokintis, reikia progresuoti, reikia didinti sąmoningumą. Ne. Ir tu jautiesi gerai. Nu, žmogus jaučiasi gerai. Suprantam. Tai va, todėl labai šitas galingas insightas labai man irgi, nu, wow, jisai labai man, nežinau, man labai jis padėjo. Kad tiesiog, kad žmogus, matot, kaip yra, jeigu aš naivus, aš paklausiu, kodėl nepadarė to? Ir jis man pasako, oras ne tas, debesiukai, žmonės, įsikrovė telefonas, tai yra daugybė dalykų. Ir aš net galiu patikėti, jeigu aš nesuprasiu šito dalyko. Jeigu aš nesuprasiu, aš patikėsiu. Ir kas bus, jeigu aš tikėsiu visais? Kad viskas yra neįmanoma. Ir aš kas suveikiu, tai labai senai suveikiu, bet mat keista matyti ne 100%, aš labai senai, aš neklausau žmonių, kas sako. Man neįdomu. Aš nuolatos girdžiu, kad tai neįmanoma. Tiesiog, nu, aš nežinau, nu, savistaba aš užsiemu, ten, sakykime, 12 metų, ne tokia, va, savistaba konkrečiai. Ja? Ir visus 12 metų man sako, kad tai, ką aš darau, tai yra neįmanoma. Ne? Iki to daina, kad man sako, neįmanoma, mes padarom 10 kartų iš eilės ir vis tiek 11 kartą sako, nu, negali būti. Sako, tai jo man 100 kartų sakė, kad tai neįmanoma, padarėm, jo, aha, ir vėl sakai. Ja? Suprantat, ne? Aš galvoju, kur problema? Ja, žmogus nenori, ne. Tiesiog, va, tas yra dalykas. Žmogus neįsivadoja į savęs pateisinimo, ja, ir viskas, jis laikosi šito dalyko. Taip, ok, pažiūrim jūsų. Taip, gerai.
Taip, Egle, visiškai teisingai. Nu, sunkiausia išgyvenime arba gali būti emocinis pikas ir, sakau, kazino, vaiko gimimas. Tai irgi pikas, šokas, kuris pakeičia jūs, bet pozityviai. Siekite, aišku, pozityvių, bet nebūtinai. Rytis klausia, ar dėl ko žmonės nemoka dirbti su emocijom, kas trukdo to išmokti? Nu, kokia giluminė, ne, nu gerai, pabandom atsakyti gerai. Ten pasakyti gaila pinigų, netikėti tai įmanoma, nu sudėtinga, ne, nes yra daugybė žmonių, tai vien per mano mokymus, kiek praėjo žmonių, ne, tai, nu, tai yra faktai, nu kaip, nu va, žmonės ten, jie netapo kažkokie būdus. Ne, bet jie kontroliuoja valdo savęs ir nėra nevaldomi, ne. Nu ką, nu vėl, ne, pažiūrim, žiūrėkit. Be primityvių pasiteisinimų. Nėra laiko ten, taip toliau, brangu, kažką juokinga. Čia tavo gyvenimas, kaip brangus gyvenimas. Tai nusišauk tada, nu, jeigu brangus gyvenimas. Tai pirmas turbūt galvoju pripažinimas savo, kad tau reikia to. Čia aš tą matau, pas mane irgi ego didelis, tai aš irgi būdavo, kaip pripažinti savo, kad, nu žinot, kaip būna vyrai, sako, neina pas daktarus, kol infarkto nebūna. Tai čia panaši pozicija, kad, tipo, ką man eiti pripažinti, dirbti su emocijom, tai, tipo, čia ką aš negaliu susitvarkyti. Nu, tikrai tai labai didelis barjeras, stabdis, tai gaudykit save ant šito dalyko ir, aišku, eikite mokymus. Po to, nu, turbūt, kada žmogus, jeigu žmogus gautų galimybę paspausti mygtuką ir pagyventi pusmetį su emocijų valdymu, nu, kada jis kontroliuoja, valdo jas, ne, moka dirbti su savimi, ir po to jam tam paspausti vėl mygtuką grįžti į seną būseną, jis palygintų. Ir aišku, jis pasirinktų tai, kur jam geriau. Bet jie to nėra. Tai yra tokia, sakykime, nežinomybė. O dauguma žmonių, aš jau pasakiau apie tai, kad nenori pokyčių, daro tą patį, bet keista, kad nori kito rezultato. Kitas rezultatas įmanomas, kitoks rezultatas įmanomas, tik tada, kad tu padarai kažką kitaip. Tai aišku, bazinis dalykas padaryti kažką kitaip, nu, savyje, su savimi, nes tai yra lengviausia. Nu, to aš manau, kad va, tokie pagrindiniai kriterijai, dėl ko žmonės va, neišmoksta dirbti su emocijom, su savo emocijų intelektu. Nu, gaila, bet nu ką, aš sėdžiu dabar irgi taip pat kalbu, kodėl. Kad kažkokiu būdu, atsakykime, tokiu vaizdu įtikinti žmogų, kad tai gali pakeisti gyvenimą. Taip. Nu, jo, okei, Luna, sakykime, už save, gerai. Nu, Birutė rašo, kad šuo mintis, kad tas, kuris laiko save idealiu, tai jam laikas pas psichiatrą. Tiesiog tokiam gera tik su savimi pačiu. Tai, jo. Nu, psichiatras aš nežinau, čia taip jau, nusiųsti jį pasiųsti. Sako, tu jį siunti ar, pasiunti, ne? Žiūrėkite, akivaizdu, kad narcisizmas, ne, narcisizmas, egoizmas, jisai uždaro žmogų kiautę ir jisai, aišku, yra vienišas. Dabar tiesiog yra nu, neįtikėtinas didžiulis skaičius vienišų žmonių, todėl kad tu ne vienas, tu su TikToku, su Instagramu, su YouTube, su filmais, su žaidimais, su serialais ir su savo įsivaizduojamais draugais, nu, internetu, kur tu gyvų neturi. Dabar, jeigu paklausti, tarkim, nu, sakykime, žmonių, ar padaugėjo pas jų draugų, pas visus pamažėjo ženkliai. Tai yra mažiau susitikimų su giminėje, mažiau kažkokius tokių, vat, nu, nežinau, susibūrimų pas visus pamažėjo. Pas save patikrinkit, vat, jūsų 60 plus. Pažiūrėkit, ar tikrai jūs daugiau dabar susitikinėjate, bendraujate negu prieš? Kodėl? Būtent. Būtent, kad pas mus visus yra vat, tas įdiegtas, to palyginimas, ne aš geresnis, aš kietesnis, aš fainesnis, tai yra, nu, jo, ir todėl tas narcisizmas ir egoizmas, jisai statomas kaip kai žmogus kažkoks tai, nežinau, geroji savybė, tai yra galvok apie save, rūpinkis apie savimi, gyvenk savo, mylėk save, priimk save, kokie esi ir taip toliau. Nu, tai reiškia, tu sąlygoji, kad tu idealus. Tai aišku, tai yra nu, kelias į, aišku, psichiatriją, tai tikrai. Nes. Bet čia žmonės gi nesutikdavo, patikėt manimi ir nelaikys, nebūt narcizų arba egoistų. Da, velniop, viskas veikia. Nu, aš gyvas, jo, aš gyvas, viskas veikia. Viskas veikia, viskas ok. Nu, keičiu darbus 5 per metus. Nu, ir ką? Nu, man nepatiko, nemotyvavo, nu, santykių nesukuria. Nu, tai nėra normalių žmonių, ne? Ir taip toliau, taip toliau. Taip, taip yra. Taip.
Nu jo, gal kai žmogus nepastebi savo elgesio trūkumo, tuo nesugebės pakeisti emocijų. Nu, nežinau, aš tokios metodikos nežinau. Nežinau. Labai plati tema apie žmogaus trūkumus. Ne, nes trūkumai. Aišku, kad yra, ačiū Dievui, statistika, ne, ir mes galim paralelės pravesti su sveikata, ne, jeigu pulsas ten 250, tai yra, nu, sakykime, trūkumas, tai yra negerai ir tai pakenks žmogui. Viską kita labai subtilu. Ne. Ir dažniausia visi konfliktai, santykiuose šeimoje ar visur, visur, todėl, kad tu nesi toks kaip aš. Tai yra, turi trūkumą. Bet galbūt tai netrūkumas, tai skirtumas. Tai yra, mes skiriamės. Ir tavo trūkumas nėra trūkumas. Todėl labai atsargiai su tais trūkumais ir su kryti labai atsargiai. Nes nu, kaip sakyti, vėžlių, kad nemoka skraidyti, realių, kad nemoka plaukti, ten, nežinau, gyvatį, kad nemoka dainuoti. Nu, suprantat, net taip kaip dabar. Todėl aš gilinuosi tai, koks žmogus nu, baziškai turi būti, kada jis sveikas, laimingas, energingas, realizuotas, panaudotas, ne, aplinkai viskas gražu, viskas fainai, su juo norisi būti, jis skleidžia gerą energiją taip toliau, padeda kitiem, kūrė, ne, palieka palikimą. Nu, va, tai yra, va čia yra norma, sakykime, ne. Ir dabar, va čia norma tokia naujoja, ką aš įgarsinu. Ir vas žiūrime dabar, kokius aš trūkumus turiu, kad negaliu būti tokiu. O tada tinka. Tada galim diskutuoti apie trūkumą. Viskas kitaip labai pavojinga. Ok, dabar koks dar šokas? Šokas buvo labai didelis, kad pasirodo. Nu, galim paimti pavyzdį su pinigais. Nu, žmonės tiesiog taip apsisti yra pinigų, aš net bandau paralelius, vis gal kažkas taip apsėsat dėl vaikų, ne, kaip pavyzdys, arba dėl užkur santykių, tai yra bijote, ne, sakykime taip, ten vyras mūša, moteris gyvena, ne, arba ten ten jo, vaikšto ten kairį dešinę, o ta sėdė kažkoks, ne, kvailelis, nugi situacijos paralelės, čia nėra taip, kad kažko lygtis bloga gera. Bet tai, kas vyksta su pinigais, nu, turbūt galima prilikti, žinot, su kuo, su kokia politika. Tiesiog žmonėm, aš kai vadinu, apatinė lūpa dreba. Tiesiog jiem tiesiog jie nevaldo savęs. Ir tai nekalbu apie milijonus. Tai yra tiesiog žmonės nevaldo savęs. Mane labai tai šokiravo, kad žmonėm taip svarbu pinigai, kad jie, nu nežinau, ne tai, kad viską ant kortos pastatys, ką, jie tiesiog bet ką gali padaryti. Ir ne aš kalbu apie kažkokius nusikaltėlius, ne, kalbu apie normalius žmonės, kurie vaikšto tarp mūsų. Ir jie jokio piniginio išbandymo nepraeis. Tiesiog jos tai pakeičia. Tiesiog jie patys neatsigęsta savęs, jeigu kažkiek domysi samoningumu, nu, vat, ne, savigda, jie patys būna šokę nuo savęs. Ką su jais atsitinka? Nežinau, kodėl aš tai padariau ar ten taip toliau. Tai yra absoliučiai neadekvatus, visiškai. Sakau, čia kartais su tokias situacijos, ne tik tai gali pateisinti, nu, paaiškinti, kažko, mes, nu, kodėl? Kodėl taip žmonės, nežinau, sureišimai pinigus, taip pergyvena, ne, ar taip toliau. Sako, čia galima palyginti tik su kažkokio va, politiniu statusu, kur tu ten politikas ir tave ten manipuliuoja, tu kalbi, kad tau sako, ir tu esi visiškai nučiožęs. Ne, politikoje, akivaizdu, kad politikai totalus procent, nu, dominuojantis absoliučiai procentas neadekvačių žmonių, kurie nieko nėra pasiekę gyvenime iki, kol jie atsidūrė prie valdžios. Nėra nieko pasiekę, padarė su... Nebuvo niekas. Dažnai iš vis niekinami žmonių, nu tiesiog. Tai aišku, ko tikėtis, bet iš esmės, vat, pinigai, nežinau, tikiuosi, pas jūs tokių situacijų nėra, bet tiesiog žmonės... jeigu žiūrėti iš tokios kaip savygdos pusės, ne, ką, tai aišku, taip, tai yra kažkoks naujas išbandymas, tai yra kažkoks naujas šokas, nes pinigai yra... priemonų, resursas gal geriau, energija, su kuria tu gali kažką padaryti. Ir aišku, jeigu tau ten atėmą, tu gali netekti, ar tau ten gali uždirbti, tai kažkokia tai energija, kažkokia tai resursa, kuris tau ten pakeis kažką tavo gyvenimą. Nu, tikėtina, kad žmogus jaus didžiulį, didžiulį ten stresą, pokytį ir jis elgsis neadekvačiai. Nu, suprantat, ne? Bet aš sakau, aš matęs, tai yra su visiškai nedėliom sumom, visiškai ten sumom, jokingom sumom, nu, ne 100 eurų, bet ir ne 100 tūkstančių. Ne, tiesiog su ten dešimtimis žmonės visiškai, tiesiog jie visiškai nevaldo savęs, mane tai irgi labai šokiravo, ar aš taip net neaišku, tik tai, kad aš pradėjau, nu, aš tik dabar suprantu, kad aišku, tikrink jos mažais dalykais.
Kitas šokas turbūt susijęs irgi su pinigais. Na, nes nuolatinis turbūt. Gali save protestuoti labai irgi įdomiai, ant kiek jūs sąžiningi su savimi. Jeigu jūs darote, sakykime, nu, biznį, dalinatės dar kažką ir viskas gerai, tai tas kitas žmogus ir jūs faini. Ir viskas gerai. Bet jeigu nesėkmė, kas kaltas? Nu, labai retai būna aš. Dažniausiai kitas. Čia irgi šokas, ta prasme, mes kažką darom, mes uždirbam, mes dalinamės, dabar blogai, o tu nekaltas. Palauk, tai sėkmė, tu kaltas, nu, sėkmė, jo, tai tu kaltas, o nesėkmė, tu nekaltas. Tai aišku, čia irgi, kuo greičiau patikrinkit žmonės, kuo greičiau ant mažų sumų, ant kažkokių problemų, sukurkite jas, nes, nu, ne jums keis žmogų. Nu, jūs bankrutuosit, žlugsit, jeigu jūs pradėsit čia dabar, o žmogus gituriau, čiagi ne jūsų vaikai, vaikus jau okei, bet suaugęs žmogus susiformavęs. Kuo greičiau patikrinkit, sukelkit kažką, dar padarykit kažką. Suprantate, tiesiog paprasčiausia, nu, pažaiskit žaidimą, pasakykit, nežinau, dingo, pavogė, pamečiau ir pažiūrėsit, kas bus. Ir paskui gražins, sakysit, ačiū, aš supratau, viso gero. Tam, aišku, reikia turėti charakterį, tam, aišku, reikia mokėti, sakau, ir savo tą patį šoką, ne, wow, negali būti, aš galvoju, jis va toks, o pasirodo, va taip. Toliau, nu gerai, gal kažkas jums atėjo galvą, nu, sakau, čia toks, matot, transliacija tokia, bet taip norėjusi pasakyti, nes aš matau, kad žmonės ne visada supranta to šoko naudą, čia naudą, jie bijo jo, nu, blokuojasi, o iš tikrųjų nieko čia tokio nėra, nu, tiesiog supranti, kad kažkokia naujas dalykas. Neįtikėtinas, tikėtinas, ne, specialus, netyčinis, jisai tiesiog, jo, tiesiog kažką padaro su mumis. Jo? Nu, tiesiog, šiaip ilgalaikį perspektyvą viskas susitvarko, draugai. Nu, kiek jūs turėjot visokių situacijų? Jos visos po 5 metų tampa juokingos. Tai bet kas taps juokinga, tai kodėl nepabandysiu rizikuoti, padaryti ir taip toliau. Iš kur mes žinom, kaip turi būti? Kokias nebebūtų sunkios situacijos, iš kurių žinote, kad tai yra ne taip turi būti, sakysiu, taigi čia taip ne, sunku, sudėtinga, bet ne, čia yra tik kitaip, negu jūs tikitės. Tik kitaip, negu tikitės. Netikit, prisiminkit savo sudėtingos gyvenimo situacijos. Ir dauguma iš esančių sakys, viskas buvo į gerą. Galėjo būti fainiau, galėjo kažko nebūti, sudėtingumo galėjo, bet viskas išėjo į gerą, nes viskas susitvarko. Tai kodėl neišmokti valdyti save? Aišku, pirmiausia, emocijos. Įdėkite, draugai, dar kartą. Gerai, duodam nesavykdos ABC 3 mėnesių mokymą. Imam emocijų ABC. 8 pamokos. Išmoksit valdyti savo emocijas. Čiupkite. Čiupkite. Ir įdedam kontaktus. Kas sako, nori sužinoti daugiau apie mokymus, rašykit kontaktus, jums paskambins, rytoj papasakos. Ir jūs įeisite į tą dėja nedidelį ratą. Iš 8 milijardų žmonių tikrai nedaug milijonų moka taip valdyti emocijas, dirbti su savimi, kaip aš mokinu. Tikrai. Būsite VIP, būsite tas mažasis procentas, viskas jūsų rankose. Tai va, todėl nebijokit šoko, viskas tik į naudą, darykite išvadas, laikykite sąmoningumą, tai yra tokio, stebėkite viskas, kas vyksta su jumis ir tapkite daugiau žmogumi, arčiau Dievo, o ne gyvūno. Gerai, draugai, ačiū Jums, ačiū už Jūsų dėmesį, gražaus vakaro, nuostabus oras. Su jumis buvo Evgenijus, Aljansium ekosistema. Tikiuosi pasimatysime mokymuose. Iki. Ačiū.